kada reikia kreiptis į valstybinę miškų tarnybą dėl pažymos apie atkurto miško atitiktį miško želdinimo ir želimo projektui pagal priemonę miškams padarytos žalos prevencija ir atlyginimas. Į valstybinę miškų tarnybą dėl pažymos apie atkurto miško atitiktį miško želdinimo ir želimo projektui pagal miško atkūrimo ir įveisimo nuostatų reikalavimus reikia kreiptis ne vėliau kaip per 2 mėnesius nuo miško želdinimo darbų įvykdymo. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat susitikime agentūros socialinių medijų Facebook, LinkedIn bei YouTube paskyrose. Spauskite prenumeruoti ir gaukite aktualiausias naujienas akimirksniu.